Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Kas yra istorija? Čia lietuvių kalba, žodžiu, neturi skirtingų žodžių, nes anglų kalboje yra story, and istorija, ne? Žmogus prieš išmokdamas kalbėti pradėjo pasakoti pasakas, tai yra istorijas. Be istorijų žmogus neįsivaizduojamas. Mums kas patinka? Mums patinka istorijos. Ir mes kiekvieną dieną, vieną su kitu, susitikę pasakojam kažkokias tai istorijas. Tai yra, na, pirmiausia, apie tai, ką pažįstame. Tai štai, pažįstamas vedė, kitas įsiskyrė, dar kažkam tai gimė vaikas ir panašiai, panašiai. Tai yra, žodžiu, istorijos. Tai yra įaugę į mus ir tai yra tikriausiai viena iš žmogiškumo aspektų. Ta, kuris Vytautą didįjį viešai pavadintų Vytautų praščioku, matyt kur nors Pakaunėje uždaužyta beisbolo lazdomis rastų grybautojai. Pasakoti gerai, bet reikia analizuoti, ir ne, tada yra ekonominė analizė, įvairiausia socialinė ir taip toliau. Taip, viskas puiku, to tikrai reikia, jeigu mes norime giliau pažinti istoriją. Bet kada mes kreipiamės į platesnę publiką, ar ne, tai jiems reikia pasakojimo. Žinai, nu, istorija man visada buvo įdomu, bet paskui tokį savo metodą atradau labai, taip sakant, praplinčyti man pačiam akiratį, kai tu nusitaikai kažkokį tašką toje istorijoje ir tada jau neri ten gilyn, reiškia. Bandai pažinti visą, reiškia, ten savo to, tarkim, herojaus ten gyvenusio aplinką, istorinį kontekstą ir visą kitą. Tai aš galima sakyti, tai darydavau gal tokiais pusiau savo egoistiniais tikslais, reiškia, pačiam paties edukacijai. Ir, nu, bet iš to, jo, išėjau koks nors kūrinys dažniausiai. Tie, kas vartoja serialus, tie, kas skaito populiarius žurnalus, jiems toks šnekėjimas yra neįdomus. Turi pasirodyti kažkas vaizdinga ir greita. Kažkas vaizdinga ir greita, kas sužadintų mūsų geismus, kas pradžiugintų kuriam momentui ir tada pasirodo populistai. Populizmas yra gajus ir gyvena kartu su šitomis paraistorijomis. Nes populistui reikia pateikti kitą tapatybės alternatyvą, kitą variantą. Pasakojama, kad neapsikentęs tirono Nerono savivalis, kunigaikštis Palemonas su savo giminaičiais nusprendė palikti amžinąjį miestą. Taip atsirado Palemono mitas, kuris įkūnijo naujos tautos gimimą. Pagonis, prūsai, sarmatai, baltai, ten skitai, kas tik norit, nu, gali būt, nu, skamba kažkaip tai taip magiškai. Kur yra patys pirmieji tie sąlyčio taškai baltų ir finougrų. Na ir pasirodo, kad iš tiesų tai yra vidurinis neolitas, tai yra maždaug 4000 metais prieš Kristų, kada finougrų gentis čia turėjo ir gyveno tarp mūsų. Tas, sakykime, tas gyvenimas mes neįsivaizduokim kaip, na ir dabar, kaip mūsų yra gyvenimas. Tai mūsų yra, mes gyvenam ir tarp žydų, ir tarp rusų, ir tarp latvių, ir tarp kitų, reiškia, bendruomenės yra. Tai ir tuo metu tas buvo. Na, dabar rašome Lietuvos istoriją, kur žemaičiai yra Lietuvos istorijos dalis. Bet dabar įsivaizduokime, kad dėl kažkokių tai priežasčių atsiranda žemaičių valstybė. Ir tada jau visai kitaip būtų parašyta, žodžiu, istorija. Jau turėtume mes dalintis, žodžiu, ir valdovus, ar ne, aiškintis, kurie čia žemaičiai, o kurie lietuviai, ar ne. Tie patys įvykiai būtų jau truputį kitaip nuspalvinti. Istorija nepasikeitė. Tai, kas tenais buvo, kas vyko, viskas tas vyko. Tikiuosi, kad taip nebus, bet pasikeičia, žodžiu, dabartis ar ateitis, kaip čia pavadinkim, ar ne, atsiranda naujas politinis darinys, kaip Žemaitija, ar ne. Ir
pasakojimai jau keičiasi. Tada paplinta toks reiškinys, kaip populiarūs perpasakojimai. Ir kuo populiaresni ir kvailesni, tuo geriau. Ir svarbu yra ne jų pagristumas, o jų kiekis per mėnesį, po to per savaitę, gali būti net kiekis per dieną. Pavyzdžiui, propagandos tyrinėtojai atkreipia dėmesį, kad šiuolaikinis vartotojas vartoja įvykius, pranešimus apie įvykius. Tai tam, kad laimėtum propagandinėme kare, tau iš principo reikia pateikinėti idealių atvejų po naują sensaciją kas pusvalandis. Tada žmogus žiūri. Arba tai turi būti labai stipri sensacija, bet netgi CNN ar BBC išlaiko šitą dėmesį, auditorija pritraukia dėmesį na maksimum vieną, na jau sunku dvi dienas. Turi būti labai rimtas karas, kad pritrauktų truputį ilgiau, bet ir jis turi būti prikimštas įvairiausių naujų įvykių, įvairių sensacijų, žudynių, kažkokių didvyriškų atsitikimų ir kitų dalykų. Mes nešvenčiam valstybės 100 metų jubiliejaus, ką daro Latvija ir Estai. Mes visaigi neseniai minėjome Lietuvos vardo 1000 metį. Mūsų valstybė susikūrė 13 amžiuje. Tai nuo tada mes turime valstybę su pertraukiais, bet turime valstybę. 1918 metais buvo atkurta Lietuvos valstybė. Taip yra parašyta vasario 16 akte. Taip mes tą ir švenčiame. Ir kartais tiesiog dėl trumpumo, ar ne, valstybė 100 metį. Ir čia, tiesą pasakius, mes patys save klaidiname. Sausio mėnesį keliau Gambijai. Ir vienas iš bedniausių Afrikos šalių. Buvo tarkit, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kolonija. Ir kas mane nustebino, tai kad, nu, va toj šaly, kur vidutinis atlyginimas 50 eurų, o pietus kainuoja apie 3 eurus, tai tie žmonės nei vienu nesutikau, kuris pasakytų, ai, ką čia ta mūsų Gambija. Ne, padarysim, fantastiška mūsų valstybė, čia dabar yra biški sunku, bet nuvertėm diktatorių, viskas bus gerai. Ir taip pat 20 metų diktatoriaus valdė. Tai man toks atsirado toks klausimas, kas čia rūpius miltai pas mumyra. Atrodo, žinai, viskas fantastiškai lyginant pargrįžus, bet to žmonių pasibėdavojimas tai yra išskirtinis. Jungtinėse tautose yra apie 179 registre šalių. Tai vat, jeigu, ir aš taip dažnai sakau, žiūrėkit, sakau, jeigu iš 8 milijardų žmonių, tai panašiai 7 milijardai su bet kuriuo lietuviu pasikeistų bet kurią akimirką. Valstybė gimė tada, kada mums pavyko sutarti. O labai linksma kabutėse. Verčiau pradėti nuo to, kaip jie pjovius ir rėjus. Nu, kiekvienas gali atkurti savo naratyvą požiūrio, reiškia. Čia sekundžių klausimas, kad vienas pasakys, kad man reiškia signataras N ar signataras ten H, nu iš H raidės nėra signataro, jo, jis mėliausias, jo, fainas bičias, o jau ten tie kiti, tai 19, tai čia žinote, jeigu ne signataras H, tai čia akto nebūtų. Nu žinote, tai reiškia, jeigu šitaip rekonstruosim mes savo istoriją, tai jinai ir bus tokia fragmentuota. Žmonės mėgsta turėti dievukų. Ir jie susikuria visą laiką kažką tai ir jie tada pasidaro netgi agresyvus. Kai
tie jų dievukai ten šiek tiek ryškia menkinami ar kažkas tokio, ar pastabos sakomos, taip toliau. Lygiai tas pas dėl Marcinkevičiaus, dėl Basanavičiaus, nežinau, kas ten turėtų ryškia, bet taip yra. Ką man Basanavičius šiandien sako? Ar tikrai Basanavičius kaip asmenybė mum yra tokia patogi, todėl kad apie ją mes beveik nieko nežinome, tarkim, konkrečiai. Nes, pavyzdžiui, apie kitus žmonės, tokius kaip Smetona, tai mes jau apie juos žinome ir jie tam tikrą prasme jie yra aktualizuoti, nes nors iš tikrųjų reikėtų iš naujo permastyti jų taip pat vaidmenį, bet Basanavičius yra paradoksas, jis yra tokia asmenybė, apie kurią mes mažai diskutuojame, mažai žinome, bet kuris yra, va, tarsi jis turi toks ir išlikti. Tada rinka arba turgus pasivagė istoriją. Ir istorija yra kuriama pageidavimų turguje. Šitas pageidavimų turgaus istorijos, jos yra jau žemiausias lygis, kurį galime sugalvoti. Net propaganda žiūri tai apstulbusi, kad iki ko pasaulis galėjo suminkėti. Ar tai reiškia, kad visiškai neegzistuoja objektyvi tikrovė, kad yra tik tais interpretacijos ir viskas? Aš nemanau, kad taip yra, nes tokiu atveju mes galime pateisinti viską. Mes galime pateisinti nacius, mes galime pateisinti bolševikus, mes galime pateisinti žudynės, mes galime, ką tik tais nori, pateisinti. Žvelgiant į praeitį, mes turėtumėm vadovautis tam tikrais moraliniu kompasu, kuris mums padės nepasiklysti tarp tų interpretacijų. Jeigu mes nepripažinsim, kad istorijos mokslas yra susijęs su tiesa, manyčiau, kad tada galėsim sakyti, kad istorija gali būti interpretuojama bet kaip. Yeah.
Kabinkis vėliavą. Aš vis dėlto manau, kad istorija negali būti bet kaip interpretuojama ir gali būti ginčiamasi dėl vienokių ar kitokių faktų, vietos, reikšmės, dėl jo vertinimo, bet vis dėlto dėl pačių faktų negalim ginčytis. Tie didieji naratyvai arba didieji pasakomai, jie turi tendenciją formuoti mumyse subjektus, pavaldžius subjektus. Ir didžiojo pasakojimo užduotis ir yra sukurti iš mūsų pavaldų subjektą. Ir kuo stipresnis tas didysis pasakojimas, tai yra kaip kuo labiau ideologiškai motivuotas, tuo labiau jis konstruoja iš mūsų tam tikrus subjektus. Pavyzdžiui, valstybės pavaldinį, ar partijos pavaldinį, ar kurios nors klasės atstovą, ar kurio nors mito, tautinio, pavyzdžiui, mito atstovą. Ir jie šitaip didieji pasakojimai ir kūrė. Didieji pasakojimai paprastai menkina mūsų socialinį laisvumą, o vėliau ir kultūrinį laisvumą. Ir jau kūrėjai, menininkui, kuris norėtų būti avantgardistas, postmodernus, atrasti kažkurias naujas formas, tai tie didieji pasakojimai labai kenkia. Ten, kiek prisiskaitai, prisiklausai, prisidiskutuoji ar dar ką nors, visuomet reikia kaip ir, norisi pasidaryti savo pasakojimą ir savo istoriją. Ir su jie susigyventi. Pavyzdžiui, parūkyti su Napoleonu prie Onos bažnyčios. Ten yra, kur Napoleonas su cigarete, reiškia. Arba pasapnuoti su Gedimino kartu geležinį vilką, kur yra Gedimino galva. Ta tokia istorija kaip ir, kad jinai sava ir dar kas, man svarbiausia yra tai, kad man netrodo, kad istorija kažkokiu tai... kaip čia, suktuku, sukasi ir kyla į viršų. Manai kaip ir nuo taško prasideda, į tą patį tašką grįžta ir vėl sukasi. Nes viskas kartojasi. Aš manau, kad menininkas neturi turėti sąžinės. Nes būtent tuo, kad jis yra menininkas, o ne istorikas, faktiškai tai jam ir suteikia laisvę. Jisai savo prigimtimi sako, aš nesakau tiesos, aš interpretuoju. Ir tai yra interpretacija ir nebandykite iš mano kūrinių mokytis istorijos. Čia, o jeigu jau mokysis, čia jūsų reikalas, jūsų problema. Bet didieji pasakojimai nėra taikus. Jie negali pakeisti šalia kitų didžiųjų pasakojimų. Labai dažnai susipriešina kilniųjų, anksčiau kažkada didikų ir mužikų pasakojimai. Arba paskui susipriešina bažnyčios ir tautos pasakojimai, tautos ir klasės pasakojimai. Na, iš čia ir prasideda įvairūs konfliktai didžiųjų naratyvų arba istorijų. Jeigu yra išgalvojami faktai tam, kad patvirtintų tam tikrą ideologiją ar paremtų, kaip sovietmečių buvo, arba, pavyzdžiui, kaip Lietuvos istorija buvo sovietmečių perinterpretuojama, tarkim, ne vasario 16-osios aktas buvo kaip svarbiausias pateikiamas istorijos vadovėliuose, bet komunistų partijos priimtas sprendimas kažkada tai dėl įsteigimo tarybinės Lietuvos, tarkim, kuris visiškai marginalinis, sakykime, jau tokiam etape. Tai čia va mėginimas nesvarbaus istorinio įvykio pateikti kaip svarbu,
jis jau būtų visiškas iškraipimas ir su tuo negalima būtų sutikti. Aš manau, kad kartais Lietuvo ir net tokiu atveju pasitaiko. Ir Rusijai to toks garsus posakis yra. Rasijų momni panėt. Tai yra Rusijos protų nesuprasi. Ką tai sako? Tai sako, kad iš esmės didi dauguma sprendimų priėm ne vadovantis protų, kaip kažkur vakarų Europoj, o emocijų. За проявленный героизм в боях с врагами нашей родины и успехи в коммунистическом строительстве наградить Литовскую Советскую Социалистическую Республику орденом Октябрьской революции. Председатель Президиума Верховного Совета СССР Леонид Ильич Брежнев, секретарь Президиума Верховного Совета СССР Георгадзе. Tai yra grubiai 1812 Napoleonas, taip 1800, tai kada reiškia susikaupia kritinė masė, ateina nauja karta, kuri nori išlaisvėti, o reiškia, juk kalbam apie carinės Rusijos dominavimą, tai ten susikaupia atoveiksmis, reiškia, paskandinti tada visą tai kraujyje ir vežti tos žmonės, ko toliau, reiškia, tenai su Žuralo. Taip juk ir įvyko, ir 1831, 1863, 1905 metų revoliucija, tai koks čia cikliškumas? Čia kada susikaupia mūsų pačių nepasitenkinimas tam tikrą priespaudą? Vat ir atsakymas, aš į jį žiūriu labai fiziškai ir paprastai. Po to reiškia yra vat būtent 17 metai bolševikų revoliucija Rusijoje, antras pasaulinis karas, jeigu norit, reiškia, Čekoslovakijos įvykiai ir Kalantos įvykiai Kaune, tai viskas gražiai dėstosi karta po kartos, maždaug 25 metų atstumu, reiškia, sąjūdis, tai sausio 13 ir kraujo praliejimas, tai kas jį pralėjo, reiškia, tai buvo imperijos reakcija į įvykius. Išlaisvėjimo principinio, konceptualaus išlaisvėjimo visom prasmėm. Reakcija į Lietuvos siekį išlaisvėti visaip kaip. Atkurt nepriklausomą, demokratišką, rinkos ekonomikos valstybę. Ir kai tai pavyko, žinoma, ta reakcija ir buvo tokia agresyvi. Vat kuo istorikas nuo menininko ir skiriasi, kad istorikai kolekcionuoja datas. O man svarbu akis, lūpos, aplamai, veidas. Man brangus kiekvienas individas. Tai aš kažkur surinkau, šitų sušaudytų buvo apie 400, nes kitur yra tuščios bylos, nėra nuotraukų. Dar norėjęs pridėti tiesiog žymesnių žmonės, ministrai, ten generolai, yra ir antrasis Lietuvos prezidentas Stulginskis. Ir gausi 718 portretų. Kaip sakau, svarbu kiekvienas individas, todėl man buvo svarbu atspausti viską pačiam ir po kiekvienų portretų parašyti to žmogaus biografiją trumpą. Pieštuku, ranka. Pavyzdžiui, koks nors kultūrininkas, kuris organizavo dainų šventes sovietmečiu, jis įsivaizduoja, kad dainų švenčių metu na, buvo toksai bendrumo jausmas, tautiškumo išgyvenimo jausmas. Ir jis netgi sieja, kad dainų šventės buvo rezistencija. Ar ne? Jisai mano, kad jis asmeniškai, organizuodamas dainų šventės, jis prisidėjo prie tos rezistencijos. 36 tūkstančiai Respublikos meno saviveiklininkų drauge su bičiuliais iš broliškojų tarybinių respublikų. Tarybų Lietuvos jubiliejui padovanojo nuostabią dainų šventę. Dainų ir šokių ansamblių vakarą, dainų ir šokių dienas. Kita vertus, kaip, pavyzdžiui, jeigu žiūri dokumentus ir kaip tos šventės buvo organizuojamos ir kodėl jos buvo organizuojamos, jau iš politinio taško, iš propagandinio taško, matai, kad tos šventės buvo be galo svarbi tokios na, sovietinės lietuviškos propagandos dalis, be galo svarbi. Jinai iš tikrųjų kanalizavo nacionalinius jausmus.
jinai iš tikrųjų disciplinavo tą nacionalumo raišką. Joninių naktys. Šimtmečiais lietuvis jose ieškojo paparčio žiedo, laimės žiedo. O surado jį spalio revoliucijos pergalėje, tarybinių tautų brolybėje. Žaisdami karą niekuomet niekas nenorėdavo būti rusų kareiviais. Nors visi mes mokėmės sovietiniai mokyklai. Tai vieni būdavo ten kažkokie lietuviai ar kažkas tai tokio, kiti vokiečiai, iškiai kažkodėl. Be abejonės, ten partizanų kovos, kas žuvo miškuose, sugulė patys drąsiausi žmonės, kuriem iš tikrųjų buvo ne tas pats, kurie turėjo valios ir turėjo drąsos numirti ir bent tuo momentu pristabdyti tą sovietizaciją, bent pristabdyti 5-6 metus tą kolonizaciją ir sovietizmą ir kartu einant į Rusijos tą imperializmą. Visa istorija yra subjektyvi, ypač kai yra gyvi liudininkai, faktiškai kiekvienas, reiškia, parašys kitokią knygą, jeigu rašys apie tą patį įvykį ir jos bus labai nepanašios, tos knygos. Sovietinė istoriografija, kuri išmesta, nurašyta, bet ji yra visada pašonėje, bibliotekoje, bet kada ją surasi, ir ji visada prabyla senučius, pensininkų, prabyla įvairiausių žmonių balsų ir pasirodo, ir su jie reikia skaitytis kaip su sovietinė interpretacija, kaip su tam tikra sovietinė galimybė. Vienam iš daugelį eilėraščių buvo pasakyta, kad išeinam saulės parnešti. Dabar, išvykdami į šią kelionį, mes, Lietuvos liaudies Seimo atstovai, galim pasakyti, kad mes išvažiuojam parnešti Lietuvai saulės, naujajai Lietuvai Stalino konstitucijos saulės. Įvykus lūžiui, žmonės sovietiniai pasijuto kaip ant ledo, ar ne, kaip ant ledo. Iš jų atimta ta ideologija, kuri, net jeigu jie priešinosi jai, jinai atimta, jie buvo su ja suaugę, labai suaugę. Ir tada atsiranda tas pasimetimas ir noras atrasti teisingą ideologiją, tam tikrą teisingą utopiją, kuri galėtų vėl visus vienyti, nes žmonėm yra labai, labai ta laisvė tokia staiga atėjus netikėtai, yra be galo sunki. Ir va, tų nacionalistinių utopijų toks atgimimas, bet kokių, tai kiekviena šalis pateikia savo variantą. Pas mus yra va, tas toks auksinės praeities, ar ten dabar jau tų tėvų steigėjų tokia utopija. Tos utopijos kiekvienam reikia. Mus čia esančius ir Lietuvoje gyvenančius jungia ta žemė ir tas dangus. Ir mums ne vis tiek, kas krinta iš to dangaus ir ką augina ta žemė. Mums ne vis tiek, koks yra mūsų ir koks bus mūsų vaikų gyvenimas. Šiandieną išlydime delegatus, yra klausimas, kam jie atstovauja. Nenorėdami užgauti, mes vis dėlto konstatuojame, kad jie nėra čia esančių ir visų kitų mūsų remiančių delegatai, bet jie gali tapti mūsų delegatai. Jeigu delegatai grįš iš Maskvos, priėmė kartu su kitais delegatais žmonėms ir Lietuvai gerus nutarimus, mes pasakysim, tai buvo mūsų delegatai. Nes pas mus buvo iš pradžių labai aiškiai ten idėja atgauti laisvę. Ne? Ten, mes ją atgavom, tada buvo idėja išlysti kažkaip iš to skurdo ir tapti Europos dalimi. Mes tą pasiekėm, mes tai vykdėm. Buvo idėja kažkaip tai savo saugumą sutvarkyti vėlgi. NATO nariai esam ir toliau, o to, sako, kito tikslo nebuvo. Nebuvo numatytas turbūt, nes tikėjom, kad viską tai pavyks greitai pasiekti ir todėl, aš manau, yra tam tikras toksai sąmyšis, į kur mes judam ir ko mes norim. Netgi jau viduramžiais buvo Seime buvo keliami klausimai, kas mes esam.
iš kur mes esam. Aha, Lenkai sako, o, čia yra taip, pagal Dlugošą mes šitą esam taip šitaip. Nu, lietuviai sako, mes esam vis dėlto dar svarbesni negu tas. O kodėl jūs svarbesni? Nu, todėl, kad mes esam kilę iš romėnų ir panašiai. Tai čia viskas yra susiję su tom tokiu vieningos tokios vizijos, tokios ideologijos, tokio mito paieška ir ji reiškiasi. O kita visuomenės dalis, aš manau, yra pavargusi nuo tos tiesmukos, nuo tų tiesmukų simbolių ir dėl to vyksta tos tai, kas būtų vadinama ideologiniam kovom kitose kontekstuose. Kita pusė šitų stiprių ideologijų yra košė, kada viskas leidžiama ir bet kokia kvailystė ir bet koks kitas pasakojimas gali būti laikomas istorija. Šita košė yra lygiai tokia pat bloga kaip ir ta ideologija. Jeigu ideologija mus paverčia motyvuotais subjektais, lipti ant ambrazūrų ir žūti po tankais, tai košė mus paverčia niekais, kurie nieko pilietiškai yra neįgalus, nelabai ką sugeba ir mano, kad bet kas gali būti parašyta. Prasmė gyventi yra labai susijus su prasme už ką numirti. Žaizdų surasti savo istorijoje, tai Lietuvos istorijoje jų tikrai galima ir būsim teisūs. Tai kartais atrodo, reiškia, kad reikia išbraukti kai kurios laikotarpius, bus lengviau. Tada, reiškia, liks vien tik tai, kas šviesu. Tai kažkaip savo pasakiau, kad negalima net 5 minučių braukti iš savo tautos istorijos, net pačių juodžiausių, nes tai vis tiek yra mūsų istorija. Lietuvos dabartinė tapatybė yra kildinama iš 2 skirtingų šaltinių. Vieną mes pavadinsime LDK, Lietuvos didžioji kunigaikštystė, su milžiniška savo mitologija, o būtent mitologija, o ne tiek istorija. Kaip, pavyzdžiui, mėlynųjų vandenų mūšis, kuris niekas žino, kur atrodo, kad jo nevyko, jisai pateikiamas kaip vienas iš tokių svarbių, net krašto apsaugos ministerija įsidėjo tinklapį, kad patvirtintų mūsų ir ukrainiečių bendras kovas su aukso ordo. Tai čia yra, tai yra irgi toks tarsi paimamas faktas, kuris minimas tik vienoje kronikoje, bet labai vėlyvoje ir atrodo, kad turbūt jis veikiausiai išgalvotas kaip labai esminis faktas. Čia ne Kostas Ostrauskas ir ne jo dramos ir ne, žodžiu, kurios irgi išsigalvotos yra apie Čičinsko dvarą, ir kuris yra Čičinskas, kuris elgėsi netoli Panevėžio kaip Markizas de Sadas, Markizo de Sado lietuviškas variantas. Puiku, kaip dramai, labai įdomu, nauja perspektyva. Ir tai yra paraistorinė dramaturgija, bet ji yra įdomi būtent kaip gerai išplėtotas žanras minties. Bet ta košė, apie kurią aš kalbu, ji neturi žanro, ji yra lėkšta. Nepaaiškinami tautinės sąmonės vingiai lėmė tai, kad eilinis bajoras Čičinskas šiandien tūlam lietuvių yra bedievis kraugerys, o eilinis pakelės plėšikas tabęs blinda dorasis vargšų globėjas. 19 amžius iškyla modernios Lietuvos vaizdinys. Tai yra lietuvis, tas, kuris kalba lietuviškai. Lietuva tai yra ta teritorija, kurioje gyvena žmonės, kurie kalba lietuviškai, o nebuvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijos. Su Smetona buvo įtvirtinta, kunigaikščiai, visa kita. Taip, jų istorija, kad viduramžiai tai buvo aukso amžius, ar ne, Vytautas tai yra apogėjo, žodžiu. Sąjunga su Lenkija tai jau prasidėjo žlugimo pradžia. Krėvos unija, paskui Liublino unija jau blogai ir galiausiai mes išnykome.
Vadinasi, tas Valančiaus ir po Valančiaus Basanavičiaus visas šitas projektas jau yra kažkas antra, bet yra dar ir trečia. Trečia tai, ką mes dabar kūrėme, kas nebetitinka nei Valančiaus, nei Basanavičiaus projektų. Ir žinoma, yra kažkokia fantazija apie LDK, kurią net sunku racionaliai perteikti, tiek jinai dažniausiai prikimšta para istorijų. Arba kažkokių tai visiškų miglų. Buvome kažkokia didinga civilizacija labai senais laikais, bet apie tą civilizaciją nelabai turim duomenų, bet vis tiek kaip mums puiku šiandien tą gyventi. Na, man tas mažai ką sako, nes man tas mažai ką šiandienai padeda. Man tas nepadeda suvokti nei dabartinės valstybės, man tas nepadeda suvokti nei tai kažkokios Lietuvos krypties, man tas nieko nepadeda suvokti. Na, atėjo Bumblausko ir Gudavičiaus karta ir sako, čia yra viskas mitai. Čia yra, žodžiu, smetoniškos Lietuvos mitai. Sąjunga su Lenkija tai nebuvo pradžios pabaiga, tai kaip tik tai mums davė šansą išgyventi. Tai štai va, pavyzdys tos istorijos ir mitologijos, kaip jisai dėliojasi šiais laikais. Štai rusiški, lietuviški, baltarusiški, ukrainietiški oligarchai dar turi norą kurti aplink save pasaulį. Ir kadangi šitą jie pasaulyje kūrė ne pagal rimtus vadovėlius, tai jie įsivaizduoja jį pagal tam tikras para istorijas. Tai turi pinigų ir turi para istoriją. Ir tada konstruoja. Kai kūriamos naujosios įsivaizduojamo grožio ir gėrio gyvenvietės, jos yra fantazuojamos, jos sufantazuojamos. Naisių perspektyva yra tokia pat. Aprašymo sunku surasti išskyrus serialą. Naisių vasaros serialas tampa ideologija. Ideologiniu dokumentu, su kuriuo ateinanti naujoji Valstiečių žaliųjų partija gali save pristatyti. Kada kas nors klausia, kaip atrodo jų darnumo, visur, kur programa, darni kultūra, darni šeima, darni valstybė, darni gamta, viskas pas juos darnu. Ir reikia paklausti, nu tai parodykit man, kur kokioje nors vietoje šitie dalykai yra. Jie yra naisiuose. Gal ne tai vis tik tai turbūt padėjo. Man atrodo, kaip politologui vis tik tai. Aš čia pristatomas kaip chemikas, bet jau 20 metų politologiją dėstau. Tai man čia atrodo toks turbūt dar viena banga tokio, kokio tai noro, vat štai nauja jėga, reiškia, čia pavargę vėl žmonės ten nuo tų kairiųjų dešiniųjų priešpriešos, nu ką dabar rinkosi kairiuosius, tai ką dabar rinktis dešiniuosius, o čia kažkokie kiti atėjo. Aš manau, kad čia veikiau eilinį kartą suveikė, jau ir nebe pirmą kartą per mūsų nepriklausomos Lietuvos istoriją toksai, nu, vat žmonių toks vidinis, intuityvus noras, tegul, bet ateina kažkokia kitokia. Bet tokie parareliginiai, parautopiniai dalykai plinta Europoje, tai nėra vienetinis reiškinys. Jie atsiranda ir jie, na, būna. Ar jeigu žmonėms patinka, jie gali, žinoma, tenais gyventi. Čia jų pasirinkimo reikalas. Kai kurie ir negali pasirinkti, nėra išeities. Aš manau, kad kultūra mus tik ir sulaiko apskritai, kad mes dar egzistuojam ir esam gyvi, nes tai yra, tai yra žmogaus apšvietos, nežinau, kaip pavadinti, didžiulė dalis. Aišku, jinai veikia lietai, jinai negali, tarkim, nu, ten, nežinau,
per mėnesį padaryti, reiškia, kažkokios įtakos ten Šiaurės Korėjos lyderiui, kad jis to mygtuko nenuspaustų. Gal, nežinau, gal kokią nors jam pakišti galima knygą apie vakarus, kuris įsimylėtų Ameriką, reiškia, ir paleistų savo visą šitą baisų režimą, bet turbūt tai neįtikėtina. Bet šiaip ilgalaikiam laikotarpį be abejo kultūra, man atrodo, vaidina didžiulį vaidmenį. Jeigu mes, iš esmės, kai mes kalbam apie istoriją, mes kalbam apie kultūrą dažniausiai. Nu, aišku, ten yra karai, yra valdovai, bet nu, valdovai viskas, šitą temą jau išnyko, karai pamažu irgi nyksta, lieka vienintelis dalykas kultūra. Lietuvoje kultūra yra užleidus vietą ekonomikai, tai yra aišku. Tie Duokim garo kolektyvai ir kiti suvokiamas, nu, jau, tai tikrai jau yra kultūra, lietuvių kultūra, o va, kiti dalykai tai nelabai. Ne čia vėlgi aš galiu tą patį Pakštą pacituoti, kuris sakė, kad reiškia, Lietuvą reikia auginti ne horizontaliai, nes taip sakant, mes neturim kur išsiplėsti, bet vertikaliai, turėdama galvoje švietimą. Tai aš manau, iš tikrųjų, tai yra šiandien turbūt, ko labai Lietuvai trūksta, tai yra nu, mes kažkokia prasme labai stipriai provincialėjom. Aš taip jaučiu iš žiniasklaidos mūsų ir šiaip, nu, faktiškai visos žinios, viskas yra apie mūsų vidinį kiemą. Mes praktiškai nelabai žinom ir norim žinoti, kas vyksta pasaulyje. Į humanitarinius mokslus Lietuvoje yra priimama dvigubai mažiau negu Estijoje. Dvigubai. Ne, ir daug mažiau negu Prancūzijoje. Aš pagal proporcijas, kur kiek priimama kalbu. Ir tai, va, tai yra įvykę, nes kažkaip susiformavęs toks vaizdinys, kad Lietuvai reikia verslo, reikia ekonomikos, bet nereikia tokių dalykų, na, tokių, nepavadinčiau tų kultūrinio, kad reikia žmonių, kurie stiprintų demokratiją, kurie stiprintų civilizaciją, bet to nėra. Tie žmonės, su kuriais aš susiduriu, su tais vaikinais ir merginom, kurios ateina tarnauti pas mumis, tai aš, žinokit, tikrai negaliu be tokios virpulio šnekėti apie juos. Tai yra fantastiniai vyrai ir merginos, kurie vienintelis skirtumas nuo tos, gal mano tos kartos jau, tai kad jiem reikia pasakyti, kodėl. Bet jeigu jiem pasakai, kodėl, jeigu tu pats sau gali pasakyti, kodėl, ir jiem gali pasakyti, kodėl kažką reikia padaryti, šalt, rizikuot, pavargt, nubėgt 10 kilometrų, tai jie padarys fantastinius dalykus. Vėlgi, nu, nežinai, kada, pavyzdžiui, kas galėjo patikėtis, kad Lenkija taps tokia, kokia jinai reiškia tampa šiandien. Ar tai kokia nors Vengrija. Tai iš tikrųjų labai, labai svarbu net ir nu, išlaikymas to status quo, kokį mes šiandien turim, nes bet kurią dieną tai gali pakrypti kažkur tai visai į pusę, kur yra priešinga, nežinau, laisvėj. Nu, ką mes galime iš istorijos gauti geriausia? Gauti kažkokias tai pavyzdžius, kurie mus kažkaip darytų geresniais ir skatintų išvengti klaidų, kurių buvo. Lietuvos istorija, ypač pastarasis šimtmetis, jis buvo be galo sudėtingas, kuris žmonėm neleido gyventi ramaus, normalaus gyvenimo. Jis žmonės net eilinius statė prieš neeilinius pasirinkimus.
Kokią mes papasakosime istoriją, tokią mes turėsime ir dabartinę visuomenę, ir aišku, tokią visuomenę mes projektuosim į ateitį.